Vakar dienos kulminacija tapo Eneos 1006 km lenktynių kvalifikacija. Ji susideda iš dviejų dalių. Pirmoje rungiasi visi dalyviai, tačiau į antrą patenka tik 10 greičiausių. Jau kvalifikacijos pradžioje lenktynių gerbėjai nepamatė vieno iš potencialių lyderių. Geros dovanos komandai sulūžo pavarų dėžė dar pirmose treniruotėse. Ir pernai kvalifikacijoje patekusi tarp 10 geriausių, komanda šiemet pasitraukė iš lenktynių joms neprasidėjus. Svečiams iš Olandijos su egzotišku Markos Mantin taip pat nepasisekė. Jiems variklis sugedo dar pirmoje kvalifikacijos dalyje. Pirmą kvalifikacijos dalį greičiausiai įveikė Quick Motors komandos BMW. Jų gretose važiuoja turbūt greičiausias šių lenktynių sportininkas Nico Verdonk. Antrą kvalifikacijos dalį pradėjo tik 8 komandos. 2 dėl techninių gedimų neišvažiavo į trasą. Nepasisekė ir dar vienai ekipai. Belgai su itin galingu ir greitu Ford Focus Mark V8 prototipu sustojo šalikelėje, kai sprogo jų automobilių variklis. Laimėjus pirmą kvalifikacijos dalį, Belgijos komandai pakartoti pasiekimo Super Pole važiavime nepavyko. Jie liko antri. Vos 0,2 sekundės dalim aplenkė Skuba Dream komandą. Na, o iš pirmos vietos startuos komanda, kuri pernai buvo antra. Exit Palanga bai Algirdai su Agila CR1 prototipu. Jie jau ne pirmą kartą laimi kvalifikacinės lenktynes, tačiau finišuoti pirmiems 1006 km lenktynėse jiems iki šiol dar niekada nepavyko. Kažin ar pavyks ir šiemet, nes komanda susidūrė su itin rimtom problemom. Skilo Agila prototipo variklio blokas ir neaišku, ar jis atlaikys visą lenktynių distanciją. Tokia sunki diena ir tiek nervų kainavo, kad nežinau, iš tikrųjų net lenktynių nereikia, bet jau kad čia atvažiavom ir dar nugalėjom kvalifikaciją, tai kažkaip tai labai džiugu iš tikrųjų. Ir turėjom visą dieną problemų į kelias treniruotės, neišvažiavom, turėjau net pravažiuoti kelis ratus, kad kvalifikuotumės kvalifikaciją ir tos problemos tokios nebuvo labai paprastos, sakykim. Taip, automobilis greičiausias šiai akimirkai, bet variklio blokas trūkęs, teko tepti skysto metalo, kad važiuotų ir nežinom, kaip iš tikrųjų bus toliau, parodys tik tai laikas. Ir labai dviprasmiški jausmai iš tikrųjų ir džiaugiamės ir labai daug nervų kainavo visą tai. Jūs parodėte iš tikrųjų fantastišką laiką šiandieną, bet aš suprantu, kad rytoj bus toks ėjimas vabank. Arba finišuosim ir galbūt pirmi, arba nefinišuosim. Tai jau nieko nebelieka iš tikrųjų, jeigu bus tos pagalbos iš viršaus, tai mes eisim vabank ir jeigu tas variklis laikys, tai tikėkimės. Visko gali būti, čia toks sportas, tai yra, kaip sako, mane šaškiam žaidžiam ir...